Tikrai yra tekę, važiuojant tamsiu paros metu, važiuoji, gal tokia biškai prieblanda, lengvas rūkas ir staiga pamatai nu, šalikelėje, nu, žmogų realiai, tarp asmeni, jis nėra gatvė, bet tarkim, buvo siauras kelias ir, ir buvo tas tikrai nejaukų, kai įsigandau, kai pamačiau šalikelėje tą žmogų ir tiesiog jis buvo be jokių įspėjimų ženklų ir jeigu jis būtų, manau, kokie pusantro metro kelių važiuojimo dalyje, aš turbūt būčiau ir, kaip sakant, patrenkęs. Aš gyvenu truputį už Vilniaus ir tenka kokius 2 km pravažiuoti, sakykim, neapšviestų kelių, kur nėra, sakykim, šviesų, taip kad vis laiką, realiai vis laiką būna žmonių, kurie eina to keliu, taip kad tikrai, kai anksčiau tai žvis nebūdavo, sakykim, kažkus 5 metus, turbūt 4, kad žmonės žvis vaikštavo bet šoistų, o dabar jie tikrai daugiau vaikšto ir yra tekę, nu, susikeiki, ką susinervuoji, ypač nu, žmonėm gal atrodo, kad jie matosi naktį, bet, pavyzdžiui, jeigu eina naktį, tamsiai apsirengia, ypač žiemą, tai neįmanoma praktiškai pamatyti, nu, ir tokiu, kad vos neišvengus nėra buvo, bet kad pravažiuoji prie pat, tai būna. Ir ypač būna kur keliuose, kur, sakykim, yra 2 juostos, viena juosta tavo, kita priešpriešinė, taip kad, ir jeigu tu žiūrėjai iš kitos pusės mašina, ypač, tai, sakykim, to tarpo nėra, kad galėtum pasitraukti kažkur, taip kad tai būna tikrai pavojingos situacijos. Buvo, kad su draugu važiavome automagistralėje, naktis buvo irgi, bet tai irgi paskutinių momentų matėm, kai dviratininkas, bet jisai nevažiavo dviračiu, bet jisai stumė tą dviratį, bet jis kažkaip, aš nežinau, ar išgėręs buvo, ar kaip jisai įveik keliu. Paskutinių momentų draugas išsuko iš tos situacijos. Jis stengėsi būti, kada neapšvesta gatvėje, paprasčiausiai ir už vairo. Paprasčiausiai būni atsargiau važiuoji. Aišku, kartais norisi ir nusikeikti ir paprašyti, kad arba toliau nuo gatvės eitų, arba kažkaip tai apšvaistus uždėtų. Nėra sunku nusipirti atšvaistą, uždėti ant striukės ar priskabinti kažkur ir būti matoma. Visiems bus saugiau tiek kelyje, tiek ir tamsos metu. Manau, kad laikas tai pamėgti ir tai turėtų tapti madingai, nes tai visgi tiesiog saugo tavo gyvybę, o saugoti savo gyvybę tai yra labai svarbu. Greitai į parduotuvį ir pirkite.